Sausio 7 dienos žiniose kviečiame žiūrėti. STT sulaikė Šiaulių tardymo izoliatoriaus vadovą ir jo pavaldinį. Įtariama, kad jie piktnaudžiavo tarnybą ir savinosi įstaigos pinigus. Dėl receptų išrašymo pacientai dabar kur kas rečiau varstys gydytojų kabinetų duris. Netyla pranešimai apie gatvėse užpultas moteris. Įtariama, kad praeivius apiplėšinėja paaugliai. Labas vakaras, metas antradienio naujienoms. Šiauliuose sulaikyti du tardymo izoliatoriaus darbuotojai, vienas iš jų įstaigos vadovas. Šiaulių tardymo izoliatoriaus vadovas ir jo pavaldinys įtariami piktnaudžiavę tarnybą ir už įstaigos pinigus remontavę asmeninės mašinas bei įstaigos pinigus savinęsi kitaip. Specialiųjų tyrimų tarnyba sulaikė Šiaulių tardymo izoliatoriaus direktorių Ramūną Zutkį ir jo pavaldinį, ūkio skyriaus inžinierių. Jie įtariami, galima sakyti, apvogę laisvės apribojimo įstaigą. Iki teisminis tyrimas pradėtas dėl piktnaudžiavimo, turto pasisavinimo ir dokumentų klastojimo. Turimais duomenimis Šiaulių tardymo izoliatoriaus direktorius pasinaudodavo savo tarnybinį padėtimi neteisėtai remontuodavo savo ir savo artimų žmonių vardu registruotas transporto priemonės, už kurias buvo apmokama Šiaulių tardymo izoliatoriaus lėšomis. Taip pat yra nustatyta, kad buvo bandama išgryninti pinigus, tai yra pirmais duomenimis buvo bandama išgryninti pinigus iš autoserviso, prisidengiant nevaivykusiai sandoris, kurie jau buvo apmokėti. Ar patys įtariamieji prisipažįsta savinęsi tardymo izoliatoriaus lėšas, prokuratūra neatskleidžia. Taip pat nežinia, kiek ilgai laisvės apribojimo įstaigos vadovas pats praleis už grotų. Šiuo metu jie yra sulaikyti 48 valandom ir per šį laikotarpį prokuroras nuspręs, kokią kardomąją priemonę parinkti ir kreiptis teismą dėl suėmimo ar ne. Tai yra per 2 paras bus apsispręsta. Ūkio skyriaus inžinierius buvo sulaikytas autoservise, kur bandė grinais atgauti iš tardymo izoliatoriaus pervestus pinigus. Įstaigos vadovas Ramūnas Zutkis taip pat sulaikytas nedarbo vietoje. Kiti tardymo izoliatoriaus vadovai situacijos nekomentuoja. Nuo naujųjų metų keičiama receptų rašymo tvarka. Ji bus patogesnė dažnai pas gydytojus besilankantiems pacientams, norintiems įsirašyti vaistų keliem mėnesiams. Gydytojui išrašius receptą medikamentų bus galima įsigyti pusmečiui. Patys medikai abejoja, ar tokia tvarka bus populiari ir labiau laukia elektroninio recepto. Jau artimiausiu metu nuolat vaistų receptų pas gydytojus užsukantys pacientai dabar tą galės daryti vos porą kartų per metus. Prieš keletą dienų sveikatos apsaugos ministras Vytenis Andriukaitis pasirašė įsakymą, pagal kurį sergantiems lėtinėmis ligomis gydytojai galės išrašyti kompensuojamuosius vaistus ir medicinos pagalbos priemonės iki 6 mėnesių laikotarpiui. Planuojama, bent jau ministro kalboje anksčiau buvo žadama, kad išrašius pacientui ilgesniam laikui vaistus, tai yra iki 6 mėnesių, pacientas galės kiekvieną mėnesį kreiptis į vaistinę ir įsiimti vieną mėnesį į laiko tuos medikamentus. Šiaulių poliklinikos direktorius sako, kad nors įsakymas pasirašytas, oficialiai jis dar nepaviešintas. Todėl kokia bus tiksli tvarka, sunku pasakyti. Jeigu pacientai išrašytus vaistus galės įsigyti kas mėnesį, problemų tai nesukels. Tačiau jeigu visam laikotarpiui už medikamentus reikės mokėti iškart, ne kiekvienas sau galės tai leisti. Mat ir dabar galiojanti tvarka dėl šios priežasties neįtin populiari. Ir šiuo metu yra galiojanti tvarka, kad galima išrašyti iki 3 mėnesių tos vaistus. Tačiau pacientai dėl lėšų stokos ir negalėjimų nusipirkti 3 mėnesiam vaistų šiuo metu nelabai naudojasi šią paslaugą. Naujoji tvarka turėtų įsigalioti artimiausiu metu. Anot pacientų, ji būtų patogi ir padėtų sutaupyti laiko. Poliklinikos pacientė Birutė jau ne vienerius metus gydymo įstaigos duris varsto kas porą mėnesių, tačiau didelių nepatogumų neišvelgia. Mat ne tik recepto atvyksta išsirašyti, o ir pasikonsultuoti su gydytoja. Man patogi, todėl kad aš galiu pasitarti su savo bėdom, su savo nusiskundimais, gydytoja patarė. Ir ne vien dėl šitos problemos turiu ir kitokių problemų. Poliklinikos direktoriaus nuomonės sveikatos sistemai labai naudingas elektroninis receptas, kuris tiek medikams, tiek pacientams būtų kur kas patogesnis, nei nuolatos tobulinama dabartinė sistema. Norėtųsi, kad greičiau vyktų iš tikrųjų elektroninės sveikatos įgyvendinimas ir elektroninio recepto atsiradimas, kuris įspręstų visus šitas problemas, popierinės problemas, kurias
koreguojame įvairiais įsakymais, įvairiais nutarimais, receptų knygelėmis ir taip toliau. Su elektroniniu receptu pacientas galėtų įsigyti vaistų bet kurioje vaistinėje ir nebereikėtų receptų knygelių. Poliklinikos direktorius tikisi, kad tokia tvarka politikams pasistengus įsigalios dar šiais metais. Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Niekaip neprasidedanti tikroji žiema, nors ir erzina darganotais orais, vis dėlto džiugina šilumos vartotojus. Šie vis dar sulaukia gerokai mažesnių sąskaitų už šildymą nei ankstesniais metais tokiu pat laikotarpiu. Šiauliečių sąskaitos gautos už gruodžio mėnesį trečdaliu mažesnės nei prieš metus, mat 2013 metų gruodis buvo gerokai šiltesnis nei 2012. Vidutinė lauko oro temperatūra pernai gruodį siekė daugiau kaip 2 laipsnius šilumos, tuo tarpu už pernai tą patį mėnesį ji buvo beveik 4,5 laipsnio šalčio. Be to šilumos kaina bendrovės Šiaulių energija vartotojams palyginus 2012 ir praėjusių metų gruodį mažėjo daugiau kaip 4,5%. Atsižvelgiant į šiltesnę lauko oro temperatūrą ir vartojimo poreikius, vidutiniškai 2013 metų gruodį šilumos suvartota 30% mažiau nei už pernai tuo pat laikotarpiu. Vidutinė mokėjimo už 60 kvadratinių metrų buto šildymą suma Šiauliuose 2012 metų gruodį siekė 317 litų. Preliminariais duomenimis už tokio pat buto šildymą praėjusių metų gruodį gyventojai turėtų mokėti 210 litų. Taigi vidutiniškai už gruodžio mėnesio šildymą šilumos vartotojai Šiauliuose turėtų mokėti 34% mažiau nei už pernai gruodį. Tęsiame žinias. Tarp daugelio trijų karalių šventei paminėti skirtų renginių mūsų mieste vienas kiek neįprastas. Šiaulių krašto sveikuoliai iškeliaujančias didžiasias metų šventes išlydėjo aktyviai ir naudingai. Surengtas beveik 10 km žygis ir netradicinė atsisveikinimo su kalėdinėmis eglutėmis akcija. 9 kilometrai. Tiek jau ne vienerius metus po didžiųjų žiemos švenčių įveikė sveiką gyvenseną propaguojantys šiauliečiai. Neišimtis ir šis sausis. Grupė aktyviausių šiauliečių išsiruošė į tradicinį žygį nuo Talkšos ežero iki Aleksandrijos. Pasak organizatorių, toks pėsčiųjų žygis organizuojamas dėl kelių priežasčių. Norima išlydėti svarbiausias žiemos šventes, atgaivinti po jų pavargusį kūną ir sielą, bei pasveikinti ilgėti pradedančias dienas. Tiesiog pasivaikščiojimas po visų švenčių prisivalgęs turi esam biškai prasėti, pajudėti metai nauji. Sveikatingumas. Kam reikia to? Manau, visiems reikia. Todėl, kad reikia judėti, kiek galima sėdėti. Pavasaris, atgimimas. Nežiūrinti, kad sausis. Žygio dalyviai, nepaisant darganotos dienos, sakė, nie nekreipė dėmesio į oro sąlygas. Viena žygeivių tikino labiausiai vertinanti galimybę naudingai praleisti laiką bendraminčių būryje, o aktyviam laisvalkiui toks oras net palankesnis. O šitas žygis nėra jisai tuščias, jisai visiek jisai papildo. Žmogų, kaip sakant, grūdina, o jeigu saulė šviečia, ten šilta, koks čia žygis. Mes iš šviesuolių tokie esam žmonės, kad kuo blogiau, mums to geriau. Kitas dalyvis pasakojo, kad toks žygis tik nedidelė dalis to, ką kiekvienas žmogus turėtų nuveikti dėl savo sveikatos. Esą rytą reikia pradėti sveikai, apsipilti šaltų vandeniu, kad nepultų ligos ir lydėtų džiaugsmas. Taip pat, kas ryt mankštintis. Programa 100 pritupimų, 50 prispaudimų, 50 preso, nu tokiu, kaip sakant, organizmas nėra toksai kaip metalas, kad jį vieną kartą užgrūdina, jis visam laikui stau. O čia yra toks dalykas, kad jį turi pastoviai rūpytis. Šiemet žygio metu nuspręsta kiek neįprastai paminėti trijų karalių šventę. Surengta atsisveikinimo su kalėdinėmis eglutėmis akcija, kad žalias karo nereikėtų palikti bet kur, jo sudeginto simbolinėme lauže. Anot žygio dalyvės veikuolės Elenos, eglutėmis reikia tinkamai pasirūpinti ir padėkoti už gyvavimą. Kad nesimėtytų, kad nešiukšlintų, kad parodyti visuomenį, kad priklauso jas ne tik grožėtis, bet jas ir tiesiog... Kad būtų gražu, tvarkinga. Renginio dalyviai tikisi, jog kitame žygyje prie jų būrio prisijungs dar daugiau entuziastų. Siekiama pritraukti įvairių amžiaus grupių žmonės ir užuot sėdėjus namie pradėti propaguoti sveiką gyvenseną. Austėja Bagdonavičiūtė, Silvas Šimkevičienė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Trys karaliai mūsų mieste sutikti ir klasikinio meno apsuptyje. Galerijoje laiptai ištikimiausiems lankytojams, rėmėjams, pagalbininkams bei bičiuliams, skambant garsiausių šalies solistų atliekamiems kūriniams, pristatyta lietuvių dailės klasiko Leono Katino tapybos darbų paroda – žymių šalies žmonių portretai.
Šiauliečiai klasikinio meno gerbėjai Trijų karalių šventę paminėjo kultūros centre Laiptų galerija. Kalėdinis laikotarpis čia išlydėtas įspūdingų koncertų ir parodos atidarymų. Žinomo Lietuvos dailės klasiko Leono Katino kurtų tapybos darbų apsuptyje ištikimiausi galerijos lankytojai ir bičiuliai klausėsi bene garsiausių šalies solistų Kristinos Mailaitės, Edmundo Seiliaus bei Virgilijaus Norikos atliekamų kūrinių bei pianisto Povilo Jaramino virtuoziško grojimo. Pasak galerijos direktorės, toks šventinis vakaras miesto garbės piliečio menų mecenato Edmundo Armoškos dovana šiauliečiams. Tiesa, ne vienintelė. Šventės segmentai, tai pirmiausia Leono Katino tapybos darbų paroda, kurią dovanoja miestu, ne kaip paroda, o visus paveikslus po parodos, kuri tęsis iki sausio 16-osios. Šitie paveikslai yra dovanojami miestui. Tikriausiai jie bus Šiaulių Aušros muziejaus nuosavybė. Na ir puikus žymių atlikėjų koncertas. Galėčiau sakyti žymių šiauliečių atlikėjų koncertą. Lietuvių dailės klasikas Leonas Katinas, kurio sukurtų žymių Lietuvos žmonių portretų paroda vis dar eksponuojama galerijoje Laiptai, yra dirbęs aktoriumi Šiaulių dramos teatre. Čia pradėjo ir pirmuosius savo bandymus dailėje. Iš Šiaulių išvyko mokytis į Lietuvos dailės institutą, dabartinę dailės akademiją. Leono Katino tapyba turi akademizmo bruožų, peizažuose atskleidžiamas gimto krašto grožis, natiurmortuose vaizduojamos liaudiškos skulptūrėlės, kūryboje gausių filosofiškų kompozicijų, dramatiškų koloritų perteikiamas žmogaus būties tragiškumas. Jo kūrinių turi ne tik mūsų šalies, bet ir užsienio dailės muziejai. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Netrukus metas kriminalams ir sporto apžvalgai pabaigai, kaip visuomet, orų prognozė. Na, o šį vakarį jau atsisveikiname. Kitos Šiaulių televizijos žinios rytoj įprastu metu. Gražaus vakaro. Pirmadienio vakarą apie 9:30 Radviliškyje Vaižganto gatvėje užpulta 51 metų moteris. Jie einančiai namus užpuolė bei sumušė du nepažįstami jaunuoliai ir atėmė iš jos rankinę, kurioje buvo piniginė su 97 litais, asmens tapatybės kortelė, dviejų bankų mokėjimo kortelės ir skėtis. Nukentėjusio į gydymo įstaigą nesikreipė. Radviliškio rajono policijos pareigūnai išklausė moters mano, kad ją galėjo užpulti nepilnamečiai. Kol kas jie nesurasti. Šiaulių apskrityje tai ne pirmas atvejis, kai moteris gatvėje puldinėja labai jauni chuliganai. Šiauliuose prieš porą dienų nuo chuliganų nukentėjo 60-metė ir 77 metų moteris. Senutė užpuolikas ne tik apiplėšė, bet ir sužalojo. Moteris atsidūrė ligoninėje. Ta kartą užpuolikai greitai surasti. Paaiškėjo, kad moteris Šiauliuose puldinėjo 16 ir 18 metų jaunuoliai. Pareigūnai sako, kad nukentėję nuo užpuolikų žmonės apie tai policijai turėtų pranešti nedelsiant, nes tokiu atveju surasti nusikaltėlį pavyksta greičiau. Visą šią savaitę Šiaulių teniso mokykloje vyksta Europos teniso asociacijos jaunių 14 metų ir jaunesnių turnyras Toyota Cup 2014. Tai jau 13-asis turnyras, į kurį susirinko 64 sportininkai iš visos šalies ir svečiai iš 12 valstybių. Mūsų mieste vykstančiame turnyre savo karjerą pradėjo ne vienas dabar jau gerai žinomas Lietuvos tenisininkas. Vaikai pradeda 14 metų turnyruose tokiuose tarptautiniuose savo tokia kaip tarptautinė karjera tenisininkų, tai iš ties tas turnyras yra pats pirmas metuose ir tokių turnyrų per metus mes turim 6, 14, 16, 18 metų ir jaunesnių, tai tokie yra turnyrai. Visi geriausi mokyklos vaikai yra šiame turnyre dalyvavę, ir pradedant nuo Richardo Berankio, kuris 2004 metais yra laimėjęs šį turnyrą, Mantas Bugailiškis 2010
Greta Kerė žaidė 2012 metais. Tarp 17 lietuvių dalyvaujančių turnyre 5 Šiaulių teniso mokyklos auklėtiniai. Geriausiai tarp jų pirmajame rate pasirodė Iveta Daujotaitė, šiais metais žengusi į jaunių tenisą. Jai teko susitikti su viena stipriausių turnyro rakečių, Ruse Daniela Medvedeva. Viešnia pasaulio jaunių reitinge užima 196 vietą, o šiaulietė Iveta yra 527. Prieš varžybas lietuvė buvo nusiteikusi optimistiškai, gal tai ir lėmė jos pergalę. Per treniruotės aš su ją nemačiau seto žaidžiau, buvo labai įtempta, bet laimėjau 7-5. Tai tikiuosi gal ir varžybose pasiseks. Jau esu žaidęs daug tarptautinių turnyrų, bet 14 tai su metais vyresnėmis yra nelengva. Iveta laimėjo rezultatu 6-3-7-5. Antrajame turnyro rate šiaulietės varžove bus Estė arba Baltarusė. Tenisininkės treneris džiaugiasi sportininkės pasiekimais, tačiau prognozuoja nelengvus metus. Jai svarbus ne tik šis mačas, o šie metai. Jinai perėjo į 14-mečių grupę, tai yra vyresnių metų grupė, ir šiais metais jinai turėtų tiesiog labai daug turnyrų sužaisti ir pajusti, kas tai yra jaunių tenisas, o nebe vaikų tenisas. Jaunių teniso turnyro susitikimai vyksta kasdien nuo 10 iki 20 valandos vakaro Šiaulių teniso mokykloje. Finalai vyks šeštadienį, sausio 11 dieną. Šiauliečiai kviečiame ateiti nemokamai pasižiūrėti varžybų. Trečiadienį orai mažai keisis, tik lietaus sinoptikai prognozuoja jau mažiau. Artimiausią naktį Šiauliuose oras įšils iki 6 laipsnių, rytoj dieną termometro stulpelis laikysis ties 5 padala aukščiau 0. Didžiąją dienos dalį be kritulių tik vakarop gali palyti, kiek rims vėjas.